To jau girdėsite Nacionalinio kibernetinio saugumo centro direktoriaus Ryčio Rainio pranešimą kibernetinio saugumo vertinimas Lietuvoje. Man sakė, kad Rytį dauguma jūsų tikrai žino ir pažįsta, tai be didesnių pristatymų Rytis Rainys. Prašom. Ačiū visiems, labas rytas. Ačiū organizatoriams už pakvietimą ir suteikimą galimybę šnekėti apie Nacionalinį kibernetinio saugumo centrą tokiai plačiai ir gausiai auditorijai, kaip šiandien susirinko. Tai nedelsdamas ir pradėsiu. Iš esmės mano prezentacija bus iš dviejų dalių sudaryta. Pirma apie kibernetinės grėsmės statistiką, tai ką mato Nacionalinis kibernetinio saugumo centras, kaip vienas langelis visiems kibernetinio saugumo incidentams Lietuvoje pranešti ir atitinkamai mums apdoroti ir matyti tą bendrą situaciją. Tikiuosi, tai bus įdomu išgirsti ir pamatyti tą apžvalgą ir mastą ir išgirsti mūsų įžvalgas apie kibernetinio saugumo grėsmės. Ir antra dalis pranešimo bus susijusi su mūsų darbo, mūsų servisis, tai ką mes kaip institucija, valstybinė institucija, duodam atgal visuomeniai savo servisais, paslaugomis ir ką iš jų galit tikėtis jūs. Tai štai, tradiciškai pradėsiu savo pranešimą nuo šios slaido, galbūt pasikartosiu, daug kartų yra akcentuota, bet mes Lietuvoje iš tikro turim ką pasigirti. Lietuva yra tarptų šalių, kurioje optinio ryšio technologijos, pačios modernios tinklo technologijos yra labai gerai išvystytas ir padengiamumas Lietuvoje yra 9 Lietuvoje pasaulyje. Tai geriausia, vienas iš geriausių tinklų technologijos Lietuvoje yra didelė konkurencija rinkoje telekomunikacijų, garantuoja žemas kainas vartotojams. Iš tikrųjų, Lietuvos vartotojai moka žemiausią kainą visoje Europos Sąjungai už didelės greitaveikos interneto paslaugas. Ir aišku, didelis greitis pas mus taip pat yra matuojamas pagal įvairias statistikas. Tai visi tie privalumai, tą, ką visuomenė gauna kaip didelę vertę, reikalauja iš mūsų, iš valstybės institucijų apsaugoti tai ir užtikrinti kibernetinį saugumą, stiprią kibernetinio saugumo sistemą, kad pavyktų tas vertybės, kurias mes turim, išsaugoti ir gauti tarptautinės investicijas ir toliau, nes investicijos į IT sritį orientuojasi į tas vietas, kur yra saugu investuoti. Tai mūsų tikslas padaryti saugią kibernetinę erdvę Lietuvoje. Tuo ir siekėme ir neseniai mes pagal tarptautinius indeksus, net keletą jų, pasaulyje iškopėm kažkaip tai ketvirtą vietą pagal kibernetinio saugumo indeksus, tai irgi džiugina, bet turbūt nereikėtų užmigti ant laurų. O ta situacija, kibernetinio saugumo situacija Lietuvoje nėra paprasta. 53 tūkstančiai kibernetinių incidentų registruota Lietuvoje pernai. Tai nedidelis procentas, 3% sumažėjimą lyginant su ankstesniais metais, atrodo, tai turėtų suteikti kažkokį tai pozityvą, kad mūsų tinklai išsivalo nuo kenkėjiškos veiklos, bent šiek tiek ir gerėja situacija. Bet nėra viskas taip paprasta, kadangi tų rafinuotų, tikslingų atakų, kurių neįmanomai apdoroti su automatizuotom priemonėmis, skaičius išaugo net 41% pernai. Tai yra įprastinė tendencija, turbūt panašios institucijos, kaip mūsų ir kitose pasaulio šaliuose, matuoja panašias tendencijas, kad atakos yra targeted, atakos vis dažniau tampa rafinuotos ir nukreiptos į konkretų tikslą. Ir jos yra sudėtingesnės tokios institucijoms kaip mūsų išnagrinėti ir duoti tinkamą atsaką į tokias atakas. Tai viena iš didžiausių grėsmių, va čia matot lentelę, kurie visų incidentų tipai pamatuoti, kokį turi prieaugį arba sumažėjimą incidentų. Tai jeigu įdomiausia ir užakcentuota yra, kad įrenginių saugumo spragos, tai daugioji dalis yra daiktų interneto įrenginiai, kuriuos skanuodami visą Lietuvos IP ruožą,
su įvairiomis priemonėmis, kurias turim savo arsenale, mes nuolat periodiškai tai darom. Ir šitas saugumo incidentų tipas, saugumo spragos aptinkamas ypač daiktų interneto įrenginiuose, yra vienas didžiausios tipo incidentų, kuriuo mes registruojame. Jų prieaugis 21% lyginant su ankstesniais metais. Galima tikėtis ir kad toliau turbūt tai augs, tai bendra tendencija. Tam tikros tendencijos yra incidentų, kurių sumažėjo, kai pavyzdžiui, DDoS tipo atakų, jų užregistruota tik 31, 18 metais, kai atsimenu, prieš 3-4 metus registruodavom po 200-300 DDoS atakų per metus, dabar jau smarkiai sumažėjo, na, turbūt kibernetiniai nusikaltėliai šiais laikais naudoja kitus metodus, užsidirbti pinigus iš atakų, ir dažniausiai turbūt pagrindinis trendas šiuo metu yra ransomware, tai išpirkos reikalaujantys virusai, kurių irgi mes registruojam 1000 štai kenkimo programinė įranga, virš 10 000 incidentų per metus yra užregistruojama. Dar vieną dalyką užakcentuosim, ką manyčiau labai svarbu auditorijai pasakyti ir kas mums didelį nerimą kelia, tai mes atlikom ir periodiškai jau atlikinėjom interneto svetainių pažeidžiamumo tyrimus, skanuojam visos Lietuvos interneto svetainės, jų yra virš 200 000 domenų užregistruota Lietuvoje, virš 100 000 žiūrų apie pusę turi turinio valdymo sistemas, tai štai mes žiūrim į tas turinio valdymo sistemas, apie 52 000 yra interneto svetainių, kur mes skanuodami užregistravom, kad turi turinio valdymo sistemas, su kuriam pasinaudojom tarptautinę praktiką ir adaptavom savo metodiką, su kuria skanaujam ir žiūrim pažeidžiamumus turinio valdymo sistemus. Ir čia yra iš esmės skaičiai rezultatai, ką mes iš to gavom. Ir tie rezultatai labai neramina. Iš tikrųjų, jie yra gan prasti. Apie 52% visų praskanuotų svetainių užregistravom, kad turi vienokių ar kitokių pažeidžiamumų, kurie gali būti išnaudoti kibernetiniams atakams arba įsilaužimas į tuos tinklalapius arba toliau į vidinius tinklus tų įmonių. Iš tų 52%, ne 20% pažeidžiamumų buvo labai kritiniai. Pagal CVSS tokią tarptautinę metodiką, gerąją praktiką, 9 arba daugiau balų surinko iš 10. Tai reiškia, labai lengvai pažeidžiamos ir labai lengvai gali būti išnaudotos. Toliau mes dirbam su tų svetainių administratoriai betarpiškai, bandom pristatyti jiems rekomendacijas, kaip tą saugumo spragas užlopyti. Dažniausiai tai pakanka turinio valdymo sistemos update'o ir galima pasitaisyti situaciją. Bet tų svetainių yra 10 000 ir mums labai sunku pasiekti tos administratorius, bet tą darbą ir toliau darysim. Tai štai akcentas turinio valdymo sistemos ir web svetainės Lietuvoje yra gan pažeidžiamos. Yra mitas, kad tai tik tai svetainė, pasvartot tai svetainė, jinai nekalta, nieko čia per ją neįmanoma padaryti, bet tai yra mitas, dažnai svetainės tai yra tramplinas, tiltas į kitus incidentus, į vidinius įmonių organizacijų tinklus. Tikrai prašom atkreipti į visų vartotojų dėmesį į šitą situaciją. Kita statistika – kenkėjišką veiklą arba kenkėjišką programinį kodą, kurį mes registruojam, įvairių sensorių pagalba, kuriuos mes esame per perimetrą Lietuvos išstatę, ir registruodami valstybinė ir kritinėse infrastruktūrose tas kenkėjiškas veiklas, 1000 tų kenkėjiškų programų, be virusų tiesiogiai, čia yra sektoriai išbrėžti, kur mes daugiausiai jų esam aptikę. Labiausiai tai yra valstybės valdymo sistemose, energetikos sektorių ir užsienio reikalų ministerijos ir ambasadų tinkluose. Nieko naujo šimėsi. Kas yra naujo ar ką tik tais pradėjęs dirbti krašto apsaugos sistemą ir bendraudamas su specialiu departamentu esančiu mūsų kariuomenėje, strateginės komunikacijos departamentu. Supratome ir pernai metais
nu, šių metų, už pernai metus ataskaitoje pirmą kartą įdėjom visą tą informaciją ir bandėm ją išviešinti. Informacinės atakos. Pats net neįsivaizduoju, kokis kiekis tų informacinių atakų, fiktyvių naujienų su tam tikrais motyvais ir tikslais registruoja mūsų kolegos iš kariuomenės. Tai virš 2000, beveik 2500 per metus jie užregistruoja įvairius straipsnių ir informacijos, kurie nukreipti į ką. Čia yra grafikas, kaip jie išskiria. Didžioji dalis yra į gynybos sistemas, ypač jeigu vyksta kokios nors pratybos, tai iš karto vos ne šimtais pasipila NATO pratybos vykstančios Lietuvoje, pasipila informacijos ir straipsnių diskredituojančių kariuomenę ir gynybą ir mūsų sistemas. Tai į šitą reikia irgi atkreipti dėmesį. Fake news, tai yra turbūt fenomenas visam pasaulyje. Kaip su to kovot? Neišrasta metodų. Kariuomenės žmonės dirba, registruoja ir bando atsaką duoti. Paviešinti iš esmės tą informaciją. Va štai yra straipsnis, kas yra netiesa. Paneigti, kuo greičiau pamatyti, kad tai neišplėstų. Tai netiesiogiai kibernetinis saugumas, bet informacinės atakos kartais būna ir susietos su kibernetiniais incidentais. Ne kartą turėjome, kaip ir šitas paveikslėlėje esantis atvejis 18 metais, kai buvo straipsnis, netikras straipsnis su fiktyve tiesą netitinkančią informaciją, buvo patalpintas prieš tai įsilaužus per tos pačias interneto svetainės, web svetainės į žiniasklaidos priemonės, Delfi, BNS ir patalpinant tas netikrus straipsnis, po to jie kaip jau kaskadinis efektas, kitos žiniasklaidos priemonės pasigauna, platina. Socialinė inžinerija taip gerai panaudota, taip įtikinančiai atrodo visi faktai, taip pratybos vyksta tuo metu, taip kažkokia kolona buvo minutei sustojusi, neva iš karto melaginga žinia, kad vaikas su dviračiu partrenktas karinės transporto priemonės ir panašiai. Tokie dalykai vyksta. Ir dabar pereinu prie antros savo pranešimo dalies. Tai ką mes kaip nacionalinis kibernetinio saugumo centras, kokias paslaugas teikiam, kokius servisus, ko iš mūsų gali laukti. Nedažnai tai iš valstybinės institucijos pavyksta išgirsti ir pats ne vieną kartą anksčiau darbę esu gavęs, pasakykite, ką jūs veikia, už ką jūs pinigus gaunat. Tai čia ir bandom pasakyti. Tai mūsų kibernetinio saugumo centras man jame dirbti pradėjus 18 metų pradžioje, nuo 20 kelių žmonių išsiplėtė iki 56 ir mes dabar turim visą spektrą veiklų, kurias atliekama. Viena iš pagrindinių mūsų veiklų – atsakas į incidentus. Veikiame pagal gerai žinomą tarptautinį CERT modelį, Computer Emergency Response Team, dirbame 24/7 formatu, reiškia, keurą parą budėjimas, kaip jau minėjo, 53 tūkstančiai incidentų per metus, tai reiškia pusantro kartais ir 200 per dieną, reikalinga šitą savo komandą, budinti keurą parą, dirbančiai su tais incidentais, darbo vietos atrodo šitaip, mūsų servisai to incidentų nagrinėjimo, tai yra pats incidentų tyrimas ir respondas atsakas judojom. Turim auto-reporting sistemas, tai jau senai pasaulyje CERTO komandos pereina į automatizuotus procesus, bandyti incidentus kišti tam tikrus šablonus ir apdoroti automatiškai. Tai visi CERTai tą darom ir mes, jau senai. Tai padeda mums apdoroti didelį skaičių incidentų, dėja kokybė apdorojimo krenta, nes tai automatinės priemonės daro. Taip pat mes darom rankinį atsaką, tai yra operatoriai kritinius incidentus apdoroja rankomis. Kartais turim komandas ir juos šiuo metu stiprinam, vykstam on-site, išskirtiniais atvejais į įvykio vietą. Kaip buvo, pavyzdžiui, su Kauno vandenimis šiemet. Ir darom pratybas, taip pat tame tarpe ir nacionalinės kibernetinio saugumo pratybas rudenį šiandien taip pat vyks. Tai va toks mūsų darbas susijęs su nacionalinio CERTO veikla. Taip pat mes kaip servise darom, monitorinam visą Lietuvos
interneto perimetrą, visą Lietuvos ruožą. Darom network mapping, taip vadinama, tai visą Lietuvos tinklų tarp tinklinių sujungimų topologijos matavimus, darom BGP protokolo pagalbą ir darom tai realiu laiku. Šiuo metu šitą praktiką, kaip gerą praktiką, perdodam kitų nacionalinių Europos CERTų organizacijom per CEF programą. Tai yra mūsų metodika sukurta, kaip matuoti realiu laiku tinklo behavior, tinklo elgseną viso nacionalinio, visų tinklų tarp tinklinių sujungimų ir su tarptautiniais linkais. Taip pat situacija yra gan naujas dalykas, kurį išrado mūsų specialistai ir mes tą praktiką perdodam ir kitom šalim. Tai čia vienas toks know-how, kuriuo gimė pas mus. Kaip minėjau, web scanningus darom, visus tinklalpius skanuojam, pažeidžiamumų ieškom, tą statistiką pristačiau. Taip pat darom alertings. Tai yra mokom arba įspėjam apie grėsmes ir didžiausius pažeidžiamus dažniausiai per savo nks.lt puslapį. Trečias toks servisas tai ypatingos svarbos informacinės infrastruktūros, kitaip vadinama kritinės informacinės infrastruktūros. Lietuvoje jų yra identifikuotas vyriausybės nutarimų tam tikras skaičius, kaip pareiga pagal įstatymą mums yra tas infrastruktūras nuo kibernetinio saugumo atakų saugoti. Kaip mes tą darom? Čia yra paveikslas sensoriaus, kurį patys in-house konstruojame ir deployinam, kaip čia pasakius, į vietas tinklo mazguose pastatome, kur monitorinam situaciją su kenkėjiška veikla, tuose kritinės infrastruktūra. Ką tai duoda iš esmės? Tai duoda mums gerą matomumą. Šitos priemonės yra labai geros ir mums padeda detektuoti kibernetinius incidentus kritinės infrastruktūrose. Ta darome jau daugelį metų ir tas vienas mūsų tokių kertinių servisų aptarnaujant kritinės infrastruktūras. Nėra tobula priemonė, kartais ir ne kartais dažnai būna, tai būna jau pasekmė incidento. Mes detektuojam incidento, kai jau įvyksta. Kai jau virusas sėdė sistemoje ir pradeda komunikuoti su komandiniais serveriais, tai jau būna post factum. Siekiame pakeisti šias sistemas kitomis arba tobulinti jas, kuo anksčiau detektuoti tas veiklas. Šiemet pradėjom pen testingų veiklas kritinės infrastruktūrose, tai taip pat kritinėm infrastruktūrom tam tikras servisas, kurį duoda NKS. Čia neįsiplėsim, mes akredituojam įslaptintas informacinės sistemas, jų Lietuvoje yra apie 500, yra specialus skyrius pas mus dirba, kur tas įslaptintos valstybės paslapčių perdavimo sistemos, to tinklo vietas akredituojame, iš kur vyksta ta komunikacija. Ir tą gali daryti tik mūsų centro darbuotojai. Na ir paskutinė, viena iš paskutinių skaidrių, paskutinis mūsų toks inovacijos servisas. Labai džiaugiuosi galėdamas kurti jau antrus metus institucijoje R&D padalinį. Padalinį žmonių su aukštų mokslinių išsilavinimų, sudarytos sąlygos tiem žmonėm mokėti konkurencingus atlyginimus. Ir šiuo metu jau dirba 8 žmonės Kaune, kuriam inovacijas. Mes jaučiame, kad tos sistemos, kurias dabar turim, leidžia mums gerai detektuoti incidentus, leidžia rodyti tas statistikas, kurias rodžiau jums. Bet kas iš to, kas toliau? Kaip mes dirbsim po metų, po 2, kai ir mūsų 56 žmonių komandos neužteks, kai nesugebėsim apdoroti tų incidentų kiekių. Dar kartais sugebam apdoroti, pat praeina valandos, o kartais ir paros, kol mes sugebam duoti atsaką į incidentus. Tai visiškai nėra priimtina šių dienų situacijai. Ko reikia šiai dienai? Sukurti metodus ir būdus, kaip be žmogaus įsikišimo sistemas galėtų detektuoti ir dropinti tuos kenkėjiškus paketus su
arba visai be su mažu, arba visai be false positive indikatoriaus. Tam reikia inovacijų, tam iš esmės reikia atidirbti dirbtinio intelekto. Mes dirbam su neuroninių tinklų algoritmais konkrečiai, kad galėtume realiu laiku reaguoti į incidentus. Ir čia yra prototipas mūsų naujos kartos sensorių, kurioje jau baigiamas paruošti ir testuojama šiuo metu bus artimiausia. Ir tikiuosi, kitais metais jau mes pradėsim naudoti sensorių su dirbtinio intelekto sistemomis, paremtų neuroninių tinklų algoritmais, kuris pats mokysis ir pats be žmogaus įsikišimo detektuos incidentus ir neleis jums patekti į sistemas. Tą sensorių sugebam ne tik patys pasidaryti, bet sugebam ir konstruoti. Mes turim visą eilę. Tai yra labai greitai sukurto darbo vietos ir mūsų R&D padalinys inovacijų, kur mes turim skirtingus veiklos barus, programinio kodo rengimo, elektronikos, mes patys motininės plokštės sugebam pasidaryti, mes tik perkam elementus procesorius ir viską konstruojam in-house viduje ir turim visą kokybės matavimo ir testavimo sistemą, kuri leidžia mums pasigaminti tuos įrenginius. Tai yra kompetencija, tikrai neįlinė. Iš esmės, tarp Europos Sąjungos nacionalinio kibernetinio saugumo centrų mes esame vienintelis centras, kuris turi R&D padalinį. Taip pat vienas iš pavyzdžių, tas R&D padalinys dirba ne tik su naujos kartos sensorių kūrimu, bet ir laiks nuo laiko daro tyrimus gilesnius, kur rinka Lietuvoje nedaro kažkokius veiklos, kur yra baltos dėmes, mes bandom padengti. Jūs girdėjot turbūt apie Yandex Taxi, mūsų aplikacijos tyrimą ir paskelbimą informacijos, kai netitinkančios tikrovės buvo Yandex Taxi aplikacijos veikla, kur aiškino, kad serveriai Amsterdame ir Helsinkyje ir kad su GDPR visa situacija yra ok ir mes atradom, kad visa ta aplikacija su 11 adresų Maskvoje ir Jekaterinburgė kontaktuoja ir jokio ten Helsinkio ir Amsterdamo nėra. Ką po to, po mūsų informacijos publikavimo, po poros dienų buvo pripažinta, kad Lietuvos tyrimo ataskaita yra teisinga. Ir ta programėlė iš esmės apsimelavo. Vienas iš kitų neseniai atliktų tyrimų, kai galbūt net ir auditorijoje yra tų žmonių, kurie mums į Nacionalinį kibernetinio saugumo centrą pranešė. Mes šito tyrimo ėmėmės ne savo iniciatyvo gaudami iš visuomenės informaciją, kad pardavinėjami routeriai Lietuvoje, maršrutizatoriai, Wi-Fi stotelės su priinstaliuota DNS, Yandex ir SkyDNS sistemoms ir nors mūsų žinomo operatoriai tinklo tiekėjai turi savo DNS serverius, čia priinstaliuota jau iš karto per defaultų nustatymai, kad DNS surišimas vyksta su serveriais Rusijoje. Ta mes ištyrė, detaliai išnagrinėję, tiesiog vėlgi publikavom informaciją. Mes jokių preferencijų nedarom, mes pasakom, kaip yra iš tikrųjų. Ką tie routeriai daro, kaip jie daro. Dar radom prie to pačio ir kitų saugumo spragų. Programinio kodo atnaujinimai vyksta iš serverių Rusijoje. Atnaujinimo metu matydavom, kaip administratoriaus panelės slaptažodžiai siunčiami nekoduoti, kas yra visiškas saugumo pažeidimas. Tai vienas iš tokių. Mes publikavom ir pateikėm tą informaciją visuomeniai, kad žmonės galėtų daryti savo sprendimus. Jokių rekomendacijų ten nepirkite tokios įrangos, mes nedarėme. Žmonės žinokite arba pasikeiskite DNS nustatymus, kurie priinstaliuoti tuose routeriuose, ką irgi buvo galima padaryti.
bet ne visi vartotojai ėmėsi, nes naudoja iš ankstinius nustatymus. Ir paskutinė mano skaidrė viena, galau teko skaičiu iš paskutinių tyrimų, labai įdomi aplikacija, čia tiesiog savo iniciatyvą ėmėmės, tai kad nuotraukų sendinimo aplikacija, galbūt daug kas naudojate, ne, nenaudoja, kas naudojate FaceApp aplikaciją, nedaug, visai nedaug, bet pasirodo, tai yra pati šiuo metu populiariausia, virš 100 milijonų atsisiundimo Android platformoje, žiūrėjom čia prieš keletą savaičių šitą aplikaciją. Pati populiariausia aplikacija, programa tarp nemokamų programų telefonų Android ir Apple platformose siūlom. O ką jinai daro? Atrodo, vartotojai liniam, pat pasišnekėjusi su žmonėm, kurie naudoja tą aplikaciją, atrodo, kad sendina nuotrauką pas tave telefone. A pasirodo, taip ne, taip nėra. Nuotraukos, kurios pažymi vartotojas, keliauja į debesis Amazon ir Google platformose. Iš karto mes paviešinom ir kokiais adresais keliauja. Apdorojamos yra cloud'e ir tada tam tikri skinai, taip vadinam, nežinau, kaip lietuviškai pavadinti, apie 300 kilobaitų ar megabaitų, kažkas tokio, nukeliauja atgal į telefoną ir tik tada užsidina nuotraukos. Labai įdomu, pačioje programoje radom nustatymuose, kai vartotojas sutinka, ką jis su kokiamis taisyklėmis sutinka. Kad tos nuotraukos bus naudotos, apdorotos, saugotos, perduotos trečiosiams asmenim, jūs sutinkate, kad jūsų nuotraukos komerciniais tikslais ir bet kokiems kitais, kokie sugalvos tos aplikacijos savininkai, tikslais naudoti jūsų nuotraukos bus panaudotos ir jūs sutinkate su tuo. Tai irgi kelia labai nerimą ir čia galbūt paranojos tam tikra dalis, bet Yandex Taxi surikinėja ir kitos pavėžėjimo paslaugos, tarp kitko, taip pat tą pačią jūsų geolokacijos vietą. FaceApps surinkinėja jūsų nuotraukas. Kitų šaltinių nesunku gauti jūsų elektroninio pašto, adresus ir kitą informaciją. Kažkas pasaulyje tikrai sudarinėja mūsų visų profilus ir čia gimsta didelė jėga tų šalių ir tų sistemų, kurios sugebės sudaryti viso pasaulio žmonių profilus. Ir turbūt neužkalnų tą situaciją, kas žiūrėjo per Netflix'ą Black Mirror, ar ne, kai visi žmonės yra reitinguojami socialiniais indeksais ir pagal tai gauna paslaugas ir pasirodo jau šiuo metu Kinijoje yra visi žmonės taip reitinguojami, kai kurie žmonės eina į oro uostus pirkti bilietą išvykti į kelionę, jam pasako, ne, tu negali išvykti, tavo socialinis indeksas yra labai žemas, tu nepatikimas ir tau bilietų neparduoda. Realinė istorija. Tai va taip šaržuodamas užbaigsiu savo pranešimą. Ačiū uždėmesį. Čia yra adresas, kur galima pranešti apie incidentus Nacionaliniam kibernetinio saugumo centrui. Ačiū. Ačiū Ryti. Beprotiškai įdomu. Man atrodo, galėtume daugiau pasikalbėti apie Black Mirror, bet turime klausimų, bent 2-3 iš jų spėsime tikrai atsakyti. Tai pirmiausia, visi dalyvaujantys klausia. Kiek didelis yra IT saugumo specialistų trūkumas Lietuvoje? Kaip stipriai jų trūksta, kaip pasakytumėt? Nes pernai metais berods Infobaltas apibendrino tą statistiką ir indikavo, ar ne 4-5 tūkstančius kibernetinio saugumo specialistų, o IT specialistų ten jau dešimtimis tūkstančius identifikuoja. Kaip jie tai sako, kad tiek tai specialistų, apie 4-5 tūkstančiai kibernetinio saugumo šiai dienai rinka galėtų pasiūlyti, arba tai yra tiek poreikis kurti produktų, kurį darbintų tokį skaičių žmonių. Tai tikrai didelis. Tame tarpe mes jaučiame didelį ir trūkumą specialistų savo kibernetinio saugumo centre. Tai didelis trūkumas. Kitas klausimas, anglų kalba, iš esmės, kokia yra Lietuvos oficiali pozicija dėl Jungtinių valstijų, bano Huawei ir kitoms įmonėms dėl jų parduodamų produktų. Ar galėtumėte pats atstovauti Lietuvos poziciją šio klausimu?
Ministras Karoblis labai aiškiai suformavo tą poziciją, kurią ir pats vadovaujuosi, tai yra valstybės informacinėse sistemose ir kritinėse sistemose Huawei tinklo įrangos neteikti ir nenaudoti. Tai vat, valstybiniam sektoriui Lietuvos pozicija yra pritarinti Jungtinių Amerikos valstijų sistemai ir situacijai nenaudoti. Tačiau rinkoje privačiam sektoriuje nei krašto apsaugos ministerija įstatymais negali nurodinėti, nei manau, kad būtų etiška kažkokia tai pozicija formuoti. Rinka renkasi pati įvairiais kainų ir kokybės santykio metodais. O šita pozicija buvo priimta, padarius dar kažkokių nepriklausomų tyrimų, remiantis Jungtinių valstijų rekomendacijomis? Ne tik, yra labai didelis diskusijos ir Europos Sąjungoje vyktų, pavyzdžiui, Čekijos pozicija yra labai griežta, daug griežtesnė Lietuvos, yra ir žvalgybos organizacijų, apie kurio veiklą nelabai galiu pasakoti, bet jos kalbasi, keičiasi informacija ir pateikinėja tam tikras išvadas rekomendacijos, kuriuo mes vadovaujamės mes, kaip nuomonę formuodami. Tai labai didelis vyksta šaršalo šito ir dabar, tai dar ta pozicija gali pasikeisti, bet statusas kol kas toks valstybinėse sistemose, Ačiū labai už klausimą, puikus klausimas iš tikrųjų. Dar vieną turime, kokia dalis iš tų 53 tūkstančių incidentų buvo realiai analizuoti ir ištirti, kaip suprantu, kokia dalis iš jų buvo iš esmės suprasta, kas su jais nutiko? Čia visi. Čia yra visi šitie 53 tūkstančiai, kurie praėjo procesą incidento pagal CERT modelį iki incidento uždarimo. Tik tada jis patenka į statistiką. Tų, kurie buvo tik skanavimas, tie, kurie buvo tik tais nesuprasta ar neidentifikuota, arba vartotojas nesugebėjo apibrėžti dėl ko ar kas nukentėjo, ar mes negalėjome identifikuoti, prie jokio incidento tipo negalėjom priskirti, į statistiką net nepapuolė. Čia tai, kas buvo suprasta ir išnagrinėta, nors ir tai yra, sakoma, kad yra tik Ledkalnio viršūnė, ką mes pamatėm arba ką mums pranešė. Puiku, dar vienas labai įdomus klausimas, vienas pirmųjų. Žmonės vis dažniau atsisuka į alternatyves paieškos naršyklės, tokias kaip DuckDuckGo. Kaip manote, ar tai yra verta, ar jos yra vertingos, ar verta paaukoti privatumą dėl korporatyvinio saugumo? Tai privatumą mes jau paaukojate, pamirštai, Google mes naršom, tai viskas Google atiduota, čia buvo neseniai, vakar man atrodo skaičiau straipsnį, žmogus IT išsilavinęs, kibernetinio saugumo specialistas, didelė reputacija turintis, bandė 3 savaites išsitrinti savo anonimiškumą, privatumą užsigarantuoti ir jis nepavyko ir jo rezumė numojo ranka neįmanoma. Tai šita didėja yra realybė, tačiau tokios paieškos varikliai kaip Google, jų atsisakyti iš kibernetinio saugumo pusės, jeigu aš nekiečiau kaip saugumo specialistas, būtų gal netoleregiška, nes Google didelė servisus duoda paslaugas, identifikuodami, pavyzdžiui, kenkėjiškas interneto svetainės, jis gali identifikuoti ir pažymi vartotojai, ir jis tam tikrą alertą gauna, ir tai yra labai sveikintina iš mūsų pozicijos sveikintina Google veikla. Paskutinį klausimą, labai smalsu, labai geras klausimas, tai dar užduosiu. Kokia institucija Lietuvoje dažniausiai nukenčia nuo kibernetinių atakų, jeigu galite įvardinti, ir kokios viso to pasekmės? Trumpai. Jeigu šaržuoti, tai sveikatos apsaugos. Visų kolegos dažnai jau slaušo irgi. Girdėsime apie tai pranešimą. Grožio chirurgijos centras girdėjom. Tarp kitko, iš mano ilgametės patirties, grožio chirurgijos incidentas, tai va sveikatos sektorija, šlaužimas ir 24 tūkstančių klientų duomenų paviešinimas ir tai, kas buvo šnekama ir rašoma spaudoj. Galiu patvirtinti, buvo tiesa, pats matėm, žiūrėjom, viskas dar netė, buvo paviešintos tos nuotraukos ir vaizdo medžiaga apie chirurginės operacijas, tai viskas buvo tiesa. Tokia
Pats didžiausias Lietuvos istorijos, sakyčiau, incidentas kibernetinis ir jis susijęs su grožio chirurgija ir sveikatos sektoriu. Tai atakuojamas turbūt šis sektorius ir tame tarpe ir valstybinės institucijos šitame sektoriu. Puikus klausimai ir taiklus atsakymai. Ačiū labai Rainiui, dar kartą paplokime.